Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien spalio 18 diena, 602 turbūt karo diena, nežiūrėjau, bet taip primečiau. O jeigu ne trečia, gal 602. 14:30, grįžau į Lietuvą, per naktį, sakim, dabar dalį dienos važiavau į Kauną, jau Kauno vidurys, galima sakyti, čia važinės po Kauną, tai nusprendžiau padaryti nestandartinę šios dienos apžvalgą, papasakot, kaip sekėsi galbūt, ką matėm, kur yra feikinė informacija, kurią aš pasistikinau, kad ir pas ukrainiečius yra feiko. Sorry, kai sakau, yra taip, kaip yra. Mes naudojamės visais tais pačiais informaciniais kanalais. O gal aš apsigavau, net tuo metu, net ten buvau, kaip aš sakau. Tai va, antras dalykas geras, kad Abramsus gavo ukrainiečiai. Tikrai patvirtinto, toliau gavo Atakamsus, kurie naktį padirbėjo. Vieni sako, 6 reiktai patvirtinti, kiti 8, kad buvo sunaikinti aruostą, tai irgi gerai, tai yra K53, jeigu aš neklystu, tai superinis reikalas, minus dar kalnas, per savaitę numušti 3 su 25, irgi gerai, Avdijevka neapsupta, jau kai kurios pozicijos atkovotos, sako, yra proveržis Rabotino krypti, bet kol kas aš to nematau, negaliu patvirtinti, tai tiek, šiandien apie tai ir pašnekėsim. Dėkui, kas prenumeruot kanalą, dėkui, kas nuspręsit naujai prisiprenumeruoti, kas spaudžiat like. Labai būčiau dėkingas, kad daugiau platintumėt socialiniuose tinkluose, pasidalintumėte dienos apžvalgomis. Dėkui tie, kas paremėt per Contribee, tai parodo tikrai svarbą projektą, kad tai yra tikrai įdomu ir verta daryti. Stengiuos dėl jūsų, jeigu norit kažką daugiau, galiu daugiau pabandyti pasidomėti. Į durnus klausimus tikrai nesakinėsiu, ten kokie atlyginimai, sorry, kai sakau, atvažiuokit į fronto liniją, kas yra fronto linija, gauna, galiu pasakyti, 3000 eurų. Tai atvažiuokit, gausit 3000 eurų ir būsit patenkinti. Patikimumas, iš tikro man patiko klausimas, ar nepapuola kaip tikrinimas patikimumas, tai čia jau yra ukrainiečių žvalgybos reikalas, kaip tai susitikrinti. Yra galimybės kaip patikrinti ir jie lojalumą tikrina. Kaip? Negaliu atsakyti, nes ne mano sritis, o aš esu patikrintas, aš žinau, kad turiu prieimą ten, kur galiu prieiti, kur įvažiuoju, kur nueinu ir ką aš matau. Tai va čia jau yra viskas aišku. Tai va tokiu būdu ir jie pasitikrina kitus ir karius. Tai galite ramiai važiuoti, jeigu norit pakariaut, galite ir 3 mėnesiam kontraktą pasirašyti, galite metams, man atrodo metams, bet jūs turi teisę nutraukti, kada norit, tai trumpai apie tai. Taip, kas gero buvo fronte, taip, aš išvažiavau prieš 2 savaites, nuvažiavau iki Azovo, tai yra Serebrianskas Lisničius, atidavėm Azovui 5 dronus, kuriuos teko savanorė paėmė iš Blue Yellow sandėlio ir aš dalyvau visam tam perdavime. Dronai buvo perduoti, šiandien įdėsiu video, kaip dronai dirba, kaip mėto granatas, sprogmenys ant priešo teritorijos. Tai bus Telegram kanale, ne šitam. Tai, kai sakau, kai jau žiūrėsit, bus įdėta. Šioje savaitį pabandysiu dar įdėti tarkos įrašą, pokalbį. Tai va taip, susitikau su lietuviais, kurie kariauja SOP, tai yra Darka ir Jara, abu yra SOPiniai, nestandartiniai kontraktai pas juos legiono. Rūkai kariauja, vienas su dronistais dirba, kitas su komanda, kuri vykdo užduotis. Kiek žinau, Jarai ir medalis nuo Zalužnio yra paskirtas už išgelbėtas gyvybės. Negėda, kaip sakant, dėl lietuvių, su kuriais bendrauju. Tikrai didelis respektas. Kiek žinau, dabar viena Jaros komanda ieško automobilio, tai vat kalbam su Lock and Down projektu. Kalbuosi, žiūrėsim, gal pavyks kažką sukoperuoti, kažką nupirkti geresnio. Nes tai vėlgi teko daug pasivažinėti su jų automobiliu, Hiluxą, kurį nupirko ten, aš nesimu, kiek tūkstančių. Tai tikrai Hiluxas laiko, buvo apšalęs, aš pats esu Wrangler'io mėgėjas, čia dabar su Nissan X-Trail'u važinėjo, tai šituo iš vis nepatenkintas kibiru, čia miesto visur reikės. Tai vat, lyginant Wrangler'į ir Hiluxą, tai sakyčiau, Hiluxas tikrai kovinė mažina, Wrangler'is daugiau PR'as, bet pravažumas jo geresnis yra. Nu, ta prasme, kaip off-road'e, aš jums rinkčiausi Wrangler'į. Tai
Karinė situacija, taip, Hailsas super, sumetė šitą atvirą bagažinę, viską ir išvažiavai greitai. Reikia žmonės įsimesti, įsimetė, išvažiavai. Sakė, gal 12 žmonių važiavo ar 15, Hailsas, kai reikės taigi evakuotis. Tai va, nežinau, Lock and Down turėtų, yra padaręs tą projektą, surinkt pinigų, jeigu norit, galit prisidėt. Taip pat sakau, prie Blue Yellow, tai iš jų dronus aš gaunu, kai reikia, patarpininkauja, padeda irgi ten kas pasirašys, kad jie radarai nenuėjo, tai galiu pasakyti, radarai tikrai nuėjo, mačiau, filmuoti neleidžia, tai yra slapta informacija, ten nu, yra daug reikalavimų, tai radarai dirba. Jeigu sako, nesuderinami su rusiška ten sistema, bandė kažkas aiškinti su ukrainietiška, tai bet ką mes skaitom suderinamumas, tai jeigu viskas pas jos kirilica, o čia viskas lotynų kalba, lotynų alfabetas, tai manau suprantat patys, kad nu, kirilica ir lotynų alfabetas du skirtingi dalykai, tai pastatai ryšininką žmogišką faktorių ir sistema yra suderinama, tai jie taip ir įsprendė, tai čia tam, kam nepatinka visi tokie projektai, tai tegul eina paskui laivą Maskvą gilin, kur pasiuntė pirmom dienom, bičiuk, kas teisingai buvo pasakyta, eik, ne, ir į angalą, paskui laivą, karinį laivą, Maskva. Tai tokie pasvarstymai, viskas dirba. Teko sudalyvaut skraidimuose su dronais, aš savus dronus vežiausi, va čia pas mane kol kas dronas, matot, irgi įdėtas, grįžta į Lietuvą, duomenis galės įsimti konstruktoriai. Nuomonę dar negaliu pasakyti, ar teigiama, ar neigiama, sakykim, sausau visuomet, reikia tobulint, bet tai nėra katastrofiškai kažkas, tai kas nėra patobulinama, nes nu kaip ir visi norim, kad išspaust maksimumą, kad būtų kuo daugiau visokios informacijos, kad norėtųsi dirbtų geriau dronas, aišku, už tą pinigų sumą, ką jie galvoja, gal norėtųsi daugiau, bet aš suprantu, yra kiti dalykai, tai spaudžiu, kad maksimumą, žiūrėsim, dronas dirba, iki 30 km dirba, tai kaip ir užtenka susirinkti informaciją, sufotkino, skrydis buvo iš priešo teritorijos, apkasuose 500 metrų aukštį, galima identifikuoti karius. Technikos, kaip ir minėjau, neaptikau, kiek be skraidžiau. Ekstra atveju galima pasileisti vienam, tai va tas patiko, kad sistema leidžia vienam pasileisti. Tiek apie tą droną. Atlaikė vėją gal prie 15 metrų per sekundę, tai irgi visai neblogas rezultatas. Skrystas atstumas buvo apie 70 bendras kilometrų skaičius. Tai vėl, sakau, mane tenkina tom užduotim atlinkti, kurias aš įsivaizduoju, kad gali dronas atlikti ir prie tos taktikos, kur dirbu. Tai tokia situacija. Pagrindas buvo drono testavimas. Tą atlikau, surašytas protokolas konstruktoriams, tegul sprendžia, ką toliau su juo daryti, ar palikti tokioj situacijoje, ar dar galima kažką įspausti. Dėja, negaliu daug viešinti informacijos, kadangi pasirašęs su konfidencialumu apie droną, ten visus niuansus, bet, kai sakau, tai kol kas aš su juo dirbti galiu, rezultatą man padaro, man to užtenka. Taip, toliau fronto linijoje daug, kaip sakiau, minėjau, feiko yra, feikas, tai aš vadinu netiksli informacija. Negaliu pasakyti, kad tai yra feikas, bet aš sakau savo nuomonę. Jeigu dabar kalbam fronto liniją apžvalgą darom, tai imkime Kupiansko kryptį. Čia visi sako, Serbrianskai šitas viršui Sinkivkoj vyksta kovos Kupiansko kryptim. Čia bando priešas prasiveršti. 3 dienas tikrai buvau arti nulio. Galiu pasakyti tikrai ramu. Ramu tai yra, vadinu tai, kad bam, kamos atsigėriau, dar kartą įdėjau šaudmenį, bam, iššovę. Tai va čia yra ramu. Nu, porą serijų pašaudė iš kulkos važiuoja, viskas. Kai mūšiai vyksta dun, bam. Nu, tu supranti, kad tai yra vyksta mūšiai. Tai va šitoj kryptyje aš matau pagal apžvalgas, kad jos tokios sausos yra. Vyksta mūšiai, detalių nėra.
iš to galiu daryti išvadą, kad ten kol kas yra ramu, bandoma galbūt priešą klaidinti, vėlgi taktika, nežinau, esmė tame, kad toje vietoje taip, Kislyvka, tai yra arčiau Svatovos kelio, Svatovas Kupianskas, ten vyksta mūšiai, pats dalyvavau Petropavlivkoje, buvau užvažiavęs, pasivažinėjom, ten yra, kai tik jinai matoma nuo pirmųjų linijų, kameros yra pas Ruskius įstatytas, kada įvažiuojate, fiksuoja, jeigu yra dronas atskrenda dar padirbėję ant tavęs, gali padirbėti. Tai vat, tenai buvo įskrydęs reiktasmenį, buvo idėjas, komanda pašaudė iš, aišku, skarų, ten rezultato neparodysi, 5-5-6 kalibras, tai mes suprantam, neskirtas reiktams naikinti, bet tiesiog pafanino ir to viskas baigėsi. Tai va, šitoj vietoj tokia situacija, galbūt labiau per vidurį ten vyksta, prie Novoje Jegorovkos, ar šešni mūšiai, ir Serbrianska Lesnyčis, ten bando Kurazovo stovi rašystai daryti didesnės operacijas, tai yra patvirtina. Dėsiu video, kur meta granatą, sakė dar daugiau video jūs iš drono, kuriuos perdaviau nuo Blue Yellow. Tai yra Auteliai 4T, naujausia versija Autelių, tikrai dirba dronai, pretenzijų aš jau neturiu, tai ką matau, pasiekė savo rezultatą. Aišku, apie dronus galėčiau pasišnekėti, galbūt ir būtų galia laidos, pabandysiu padiskutuoti apie dronus, ką aš mastau, kadangi pats dirbu su dronais, kodėl aš tuose mėtymuose nematau rezultato, FPV dronuose taip pat nematau perspektyvų karyboje. Tai toliau mes turime Bielahirovką, ten kaip visada vyksta kovos pagrindė dėl to dirbtinio kalno, Terikono, pramoniniai zonai prie kreidos kasyklos, bet kol kas pažangos nėra. Aišku, mūšiai čia sustoja prie Druskų kasyklą, užstrigo pavadinimas. Slaviansko, ten ukrainiečiai pajudėjo ir sustojo. Toliau pačiam Bachmute mūšiai vyksta, daugiau snaiperiniai ir artileriniai mūšiai, tai yra, ką ukrainiečiai mato, tą naikina artilerijos pagalbą, nes viskas yra uždengta. Šiauriau Kislyvka, ne Kislyvka, Andrijevka, Kurdiumovka ir užstrigo pirmas kaimas. Tenai vyksta mūšiai, tai tarsi perėjo mūšiai už geležinkelio, tai yra Andrijevko ir tikrai užstrigo pavadimas, atsiprašysiu, tai mūšiai persikelia už geležinkelio, šiek tiek netgi už vandens telkinio, užtvankos, ir vis dėlto rašys sustumė link Horlivka Bachmutas kelio, nuo kurio turėtų greičiausiai keltis į kitą pusę Bachmutkės upelio ir ten susidarytų naujas frontas. Šitą kelią perkirtus arba pradėjęs kontroliuoti, mūšiai turėtų pajudėti Horlivkos link. Netgi pasikeitus orams, aš manau, kad ukrainiečiai puikiai ten galės vykdyti operacijas, nes didžia dauguma kelių yra geros būklės, tai yra asfaltuoti su kietąja danga, tai orai neįtakos puolimo, sakykime, logistikos. O puolimas, kai matom, vis tiek vyksta daugiau mažiau, ukrainiečiai naudoja pėstininkus, nemotorizuotus, o pėstininkus, kuriuos palaiko iš toliau remia ugnies pagalbas, kaip rimtesnės ugnies pagalba. Toliau mes, jeigu judam link Avdijivkos, Avdijivkoje vyksta, galima sakyti, mūšiai nurimo, Telegram kanalas, čia jau prieš 3 dienas, kaip mūšiai prasidėjo 10 dieną, jeigu neklystu jo, 10 spalio prasidėjo mūšiai, tai rašystai reikia, kad čia bus pergalingi mūšiai, mes tuoj čia sutvarkysim Avdijivką, bus mūsų apsupta ir visa kita. Tai šiai dienai visa ta euforija dingo ir pasirodė pranešimai, ieškom daug juodų maišų trūkumas. Ta operacija vykdė Donecko liaudės Respublikos kariai, tai yra suformuoti Donecko liaudės maištininkai, sugaudyti iš visų pakampių, bei, jeigu neklystų, šiaurinės dalies, sibirinės dalies Rusijos kariai, tai jos vadina netgi
sniegeliais, nes iš tos pusės ir tai, kad jie yra greitai paruošti, kaip sniegas ir ištirpsta, tai dingsta į virsta paketu juodam maiše. Juodo maišo paketu. Tai šitoj vietoj Avdijivka dabar, jeigu mes kalbam, kairiai pusė yra chemijos kokso gamykla, tai ten rašysti, kiek yra prasiveržę link geležinkelio ir daugiau nesugeba padaryti, nes realiai yra dirbtinai iš atliekų, būtent gamyklos atliekų pakelta kalva ir jie negali pereiti tos kalvos, nes prieigos yra stačios. Tai ten ukrainiečiai puikiai laiko gynybą ir neleidžia jiems toliau judėti. Kitas dalykas, Avdijivka yra nuo 14 metų gerai paruošta kaip gynybinė linija, ten yra įrengtos pozicijos, betonuotos pozicijos su 5 metrais po žemę negi slėptuvėmis. Antras dalykas, pati kokso gamykla lygiai taip pat yra įrengta kaip Azovstalis. Tai ten yra giliai visos komunikacijos, perdangos ir taip toliau ir slėptuvės. Tai reiškia, joje galima slėptis ir nuo aviacijos apšaudimo ir ramiai ilsėtis tarp mūšių, kada reikalingas poilsis. Toliau mes turime dešinį flangą. Ten, kur yra Dabas, tai yra Donecko oro uosto teritorija, į tą pusę. Ir Vadenaja, tai va čia ukrainiečiai tai, ką buvo praradę pozicijas, jau atmušė ir grįžo liktai prie senųjų linijų. Tai kas keisčiausia, kad rašistai nesugebėjo išlaikyti šitų pozicijų. Toliau Volnovakoj, judant link pietų, niekas nepasikeitė, situacija yra stabili. Aš vadinu stabili tai, kad vyksta gynybiniai mūšiai, poziciniai mūšiai labiau ir niekas nesikeičia. Toliau turime Staro Majorsko kryptis. Ten vėlgi viskas yra tai, kad mūšiai sustoja. O sustoja dėl to, kad rašistai pritraukė didelius savo pajėgumus, rezervus, neleidžia ukrainiečiams turėti iniciatyvas. Robotino kryptį, kaip ir sakiau, pagrindiniai mūšiai vyksta viršuje, kairia dešiniajam flange. Ten įsitvirtinusi 79, jeigu neklystų, 80 Rusijos oro desanto divizija ir bando atsiriekti gerą kasnelį ukrainiečiai, tai yra praplėsti flangus. Šiandien pasirodė informacija, kad kažkur tai Verbovojos kaime yra prasiveržimas, bet aš į tos prasiveržimus žiūriu labai lengvai, kol neišsilaiko 2-3 dienas, tą, ką ir sako būtent generalinis štabas Ukrainos, mes negalim patvirtinti prasiveržimą. Prasiveržimas yra tai, kad tu įsiverži, užsiemi pozicijas ir jas išlaikai 2-3 dienas. Tada galima sakyti, kad pozicija yra mūsų ir jinai yra išlaikyta ir įvyko prasiveržimas. Tai tokia va situacija šitoje vietoje. Aišku, įtarimas kyla ir jau daug kas apžvalgininkų ukrainiečių, kad vis dėlto ruošiamasi daryti Dniepro forsavimą ir išnaudoti būtent šį laikotarpį. Kodėl? Tai yra pats geriausias dabar laikotarpis daryti, ne dėl to, kad ruduo ar tie žiema, bet dėl to, kad pagrindinės Rusijos pajėgos, aš sakyčiau, yra sukaustytos. Tai pirmas sukaustymas yra Kupiansko kryptyje, ten yra 25 armija, toliau į pietus įmesta, labiau ties Chersonų įmesta buvo 18 armija, bet jinai permesta kaip rezervas stabdyti Zaporižės kryptį ir Bakmuto šiek tiek paremą. Tai iš ten permesti rezervus šitoj krypti būtų labai sunku, nes 18 ir 25 kariuomenės yra operatyvinis rezervas, kuris turėjo būti praktiškai pavasarį įmetę dabar. Tai iš to galima daryti išvadą, kad pasrašysius trūksta kariuomenės ir ką tai rodo, kad vėl suaktyvėjo verbavimas per privačias karinės saugos kontoras, ten pasirodė nauja, pakeitė Vagneris naujų pavadinimų kažkokia kita kontora, bei vykdoma slapta mobilizacija. Tai žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, nes situacija nėra labai dėkinga šitoje vietoje. Tai, kad kiek benaikinam rašistų, fronto linija nesikeičia. Tai vat aš ateinu prie dronų temos, kurios sakau, dronai tikrai fronto linijoje nekeičia linijos, nelabai padeda laimėti kažkokius
mūšius arba pakeisti taktinę situaciją. Taip, jie padaro žalos priešui, bet aš sakau žalos, bet kuri nekeičia taktinės situacijos. Ką tai reiškia? Jie tinkami visi FPV dronai, granatų mėtymas kaip partizaninis veiksnys. Reiškia, kuša netgi Lietuvoje. Geras, ledukai neblogi Kaune. Tai šitoj vietoj galiu pasakyti tiek, kad aš netikiu FPV ir granatų mėtančių dronų ateitimi, nes karyboj, norint laimėti karą, mūšį, reikia laimėti taktinę situaciją. Šitie dronai, jie nepakeičia taktinės situacijos. Tu nuskridai, numetei granatą, granatų kiekį, sunaikinai, sakykime, 100 karių kuopą. Ir ką tai pakeičia? Jie vietoj tos kuopos atsiunčia kitą kuopą mėsos. Viskas. Sunaikinai tanką, vietoj tanko du tankus atsiunčia. O jis sakysi 50 metų. Ir kas? Bet tai yra vamzdis. Gynybiniai pozicijai nusispjaut, koks vamzdis. Ar T90 stovė, ar T55. Jiems yra nusispjaut. Tai yra ugnies gale, kurios užtenka palaikyti pėstininkam vykdantiems operaciją ir vykdyti gynybinės užduotis. Tai šitoje vietoje aš kaip FPV dronus žiūriu, sakau, sąžiniai dirba daug žmonių, o rezultatas kol kas toks yra tik tai kiekis. Rusijoje naikinant kariuomenę kiekiais nieko nelaimėsim, tai jau yra įrodyta. Kiek be sunaikinsi, jie kariuomenę turės. Šiai dienai net procentas karių yra nežuvęs, procento net nesudaro žuvę kariai. Tai ką tai reiškia? Vyksta jau beveik 2 metai karas, daugiau negu 1,5 metų. Už 3 mėnesių turbūt bus ar 4 2 metai. Tai va, įsivaizduokim, kad mes netgi procentas žuvusių nesudaro visos Rusijos gyventojų skaičiaus. Tai kiek reikia sunaikinti, kad ateitų į smegenėlės pamąstymas, kad galbūt keičiame situaciją. Čia kažkas bandė man įrodinėti, Rusijos niekas nenugalėjo. Rusijos niekad nenugali. Rusija, kai pajunta, kad yra šikna, jinai pasirašo tai tos sutartį. Tai čia yra kiti dalykai. Tai va šitoje vietoje aš manau, kad šitam kare dronai turi įtakos, bet ne FPV, o būtent ką parodė jūriniai dronai, tikrai parodė gerą rezultatą, ne jūrinė valstybė, laimi jūrinius mūšius, tai yra užskaitytina. Toliau tolimieji dronai kala tiksliai už 600 km, jeigu neklystu dabar 700 km jau yra paruošti skrydžio nuotoliai dronai, kurie pataiko tiksliai ir ten taip pat naikina priešo, ne pozicijas, o infrastruktūrą. Toliau žvalgybiniai dronai pasiteisino, nes jie surenka informaciją, reiškia, nereikia aukoti žmonių, o surenka gan tikslę daug informacijos per trumpą laiką. Ir aišku, dronai kamikazės, tai yra aukštesnio lygio, sakykim, ne FPV, aš FPV einu kvadrokopterį, kuris yra iki 5 km. Aš kalbu dronai, kurie kainuoja kažkur nuo 30 tūkstančių, neša apie 5 kg sportomosios medžiagos ir gali naikinti tankus. Tai va, aš tuose vietose matau didelę perspektyvą, teisingai viską subalansavus, sujungus į bendrą sistemą valdymo, planavimo, su artilerija, tankais, sunkiai ginkluotę, manau, kad galima būtų turėti gerą rezultatą. Tai va, trumpai, manau, kad tiek. Šiandien dėkui visiems, kas dar kartą, sakau, stebit kanalą, kas nusprendėt prisijungti, tai dar kartą stipriai dėkoju. Spauskit like, jeigu patiko, nestandartinė dienos apžvalga. Nežinau, patiko, nepatiko. Toliau, jeigu tikrai vertinat tai, ką darau, prisidėkit prie vykdomo projekto. Už geros pusantros savaitės vėlgi važiuosiu į tenai. Dabar viena organizacija kalbasi dėl rimto projekto paremimo, tai gali tekti važiuoti dėl dronų taktikos kalbėtis. Būtent kaip jos ešalonuot, kaip ką naudot, apjungiant į tą, ką aš kalbėjau, į bendrą valdymo sistemą. Tai tiek. Dėkui Jums už dėmesį ir sakysiu gerą vakarą.